Laidą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Būna akimirkų, kai stebėdamas labai talentingus, išprususius, pripažintus menininkus ir pats nejučia imi džiaugtis, kad kadaise su jais vaikščiota tomis pačiomis gatvėmis, lankytos tos pačios mokyklos, draugautos su tais pačiais žmonėmis. Tokios mintys aplanko tada, kai į gimtus namus grįžta pasaulinė šlovė ir pripažinimą pelnę menininkai. Šiandien norime supažindinti su vienu iš jų. Kadaise buvusių kuklių, bet daug žadančių žemaitukų, o šiandien Kalifornijos Cuesta koledžio muzikos profesoriumi, Tomo Akviniečio koledžio kamerinio orkestro vadovu, nuo šio rudens laimėjusių dar vieną prestižinį darbą koledžė prie San Francisco, Rudolfu Budginu. Muzikos mokytis ir grotis pianinu Rudolfas pradėjo būdamas 4. 9 jis jau debiutavo su Lietuvos nacionaliniu simfoniniu orkestru. Studijų metai, pradedant Plungės muzikos mokykloje ir Čiurlionio menų gimnazijoje, vėliau Lietuvos muzikos akademijoje, Maskvos Piotro Čaikovskio konservatorijoje buvo skirti meistriškumo tobulinimui ir klasikos atlikėjo karjeros tvirtinimui. Žemaitijos kultūriniai bendruomeniai Rudolfas Budginas puikiai pažįstamas ir žinomas. Daugelis sulaikė kvepavimą sekė jo muzikos mokslų ir kūrybos kelią. Mat šiuo metu pasaulyje pripažintas pianistas virtuozas gimė plungiškių muzikų Staselės ir Povilo Budginų šeimoje. Abu tėvai Plungės Mykolo Oginskio meno mokyklos pedagogai. Pagal Povilo Budgino muziką sukurtas ne vienas lietuviškas sceninis šokis. Būtent dėl to plungiškiams labai malonu, kad nors ir trumpam grįžęs su bičiuliais muzikantais į Lietuvą, Rudolfas galvojo, kaip susitikti su visa bendruomenė. O muzikui geresnio susitikimo, kaip pakviesti visus brangius žmonės į koncertą, nebūna. Todėl paskelbus šio koncerto datą paaiškėjo, kad norinčių į jį patekti būta ne tik iš Žemaitijos regiono, bet ir visos Lietuvos. Turą Lietuvoje Rudolfui Budginui padėjo suorganizuoti vadybininkė Jūratė Černiauskienė, kuri sakė, kad pirmas susitikimas su Rudolfu buvo tikrai labai atsitiktinis. Jie tiesiog sustojo pavėžėti pakelyje jaunuolį ir paaiškėjo, kad šis jaunuolis yra pasaulinė šlovė pelnęs pianistas, kurį Lietuvoje labai mažai kas žinojo. Tada vadybininkė Jūratė Černiauskienė ėmėsi iniciatyvos, nes jinai sako, kad vienas susitikimas su Rudolfu tiesiog pakeitė ir jos gyvenimą. Kartais važiuoji pakeliai ir degaliniai gali sutikti tokio talento žmogų kaip Rudolfą, kuris iš tikrųjų pavergia, padaro priklausomą nuo jo ir tada nieko kito nebelieka, tik tai padėti jam sugrįžti į Lietuvą. Buvo labai gaila, kad toks talentas iš tikrųjų yra kažkur ir kad mes jo čia neturim. Nei Plungė, nei Vilnius, nei kiti miestai. Tai stengiausi padaryti taip, kad jis atvažiuotų čia.
O kai atvažiavo, tai daugiau man nieko daryti nereikia, viską daro Rudolfas. Džiazuojantis klasika Rudolfas Budginas, turintis kino žvaigždės charizmą, jau seniai yra peržengęs akademiškumo ribą. Gerai žinomus kūrinius perteikdamas per šiuolaikinio žmogaus, talentingo muzikanto, puikiai pažįstančio įvairių muzikinių žanrų bei stilių ypatybės prizmę. Rudolfo Budgino eksperimentai su klasikine ir pop muzika sukėlė muzikos agentūrų susidomėjimą. Per 2009-2010 metus pianistas aplankė 82 Amerikos miestus su soliniais pramoginės klasikos koncertais. Tai buvo labai svarbus lūžis ne tik atlikėjo karjeroje, bet ir pianisto santykyje su publika. Yra pašalinti barjerus tarp publikos ir atlikėjo, bei suteikti klasikiniai muzikai nenuspėjamų interpretacijų. Bachas, taigi, aišku, yra pagrindas visos vakarietiškos muzikos, tai vienas iš tų kompozitorių, kur nutiesė kelią istorijai. Ir tarp kitko jis buvo vienas iš pačių produktyviausių kompozitorių viso istorijoje. Jis turėjo 21 vaiką. Ir rašė muziką, aišku, ir mes jums šiandien pagrosim jo tokatą. Centrą susirinkę Rudolfo Budgino gerbėjai turėjo unikalią galimybę išvysti ne tik iš Žemaitijos kilusį dar vieną pasaulinę šlovę pelniusį saksofonistą Danielių Praspaliauskį, bet ir visą muzikuojančią Budginų šeimą – Povilą Budginą, Nomedą Budginaitę ir žinoma Rudolfo Budginą. Juos į sceną pakvietė pats vakaro svečias. Dar ne viskas. Nomeda Budginaitė! Ir dar nevieškis.
Povėls Botgenis. Budginų šeima šiandien drąsiai galėtų rengti šeimyninius koncertus. Rudolfo Budgino koncerte klasika be frankų neišvydome tik mamos, kuri tuo metu globojo savo didžiausią turtą anukelius. Mama buvo pirmoji, pastebėjusi keturmečio sūnaus gabumus ir skatinusi jį iškoti savojo kelio. Šiandien šiuo savo sprendimu ji džiaugiasi ir didžiuojasi. Aš esu labai laiminga, pirmiausia, kad patiko Plungės publikai. Tai yra didžiausia dovana man, nes aš neseniai lankiausi Amerikoje ir pamačiau, kokiom ten ovacijom jį sutiko, aš Lietuvoje tikrai bijojau, kad jisai gali būti nesuprastas, nes apie Ameriką visai sklinda kitos kalbos. O ta paslaptis turbūt yra ta, kad reikia kažką tai turėti, reikia užgimti, reikia mokytis daug, daug dirbti ir turi patikti tas darbas, kurį tu dirbi. Ar jum tas išsiskirimas su juo buvo kažkaip skausmingas, ar jūs tiesiog kaip muzikė tai priėmėte labai lengvai? Na, žinot, tada buvo jaunystė, taip skausmingai nepergyvenu, kiek dabar aš pergyvenu. Turbūt dabar nepakartočiau to žingsnio. Vaikus norisi turėti šalia visada. Ir dabar ypatingai aš visas pastangas dedu, kad kuo daugiau būčiau su savo vaikais ir su savo anukais. Vis dėlto didžiausias turtas gyvenime yra šeima, kad būtų. Bet jeigu, kadangi rezultatai pasiteisino, tai aš nesigailiu. Geriausiai Rudolfo Budgino muzikinius ieškojimus supranta Vilniuje gyvenanti ir pedagoginį darbą dirbanti sesuo, smuikininkė Nomeda Budginaitė, kuri sakė, kad nors vaikystėje su Rudolfu retai kartu susitikdavo, tačiau ryšys tarp jų ir šiandien yra labai stiprus. Mes labai artimi su Rudolfu esam, be galo negalim vienas be kito. Tai mums nei grot nėra problema, nei vienu. O jūs dabar kaip muzikė ir kaip artima Rudolfo, kaip artima žmogus, kaip jūs vertintumėte jo tokį koncertą klasiką be frakų? Man patinka jo ta idėja. Ir aš manau, ir aš džiaugiuosi, kad Rudolfas atrado savo tašką, atrado savo realizaciją kaip asmenybės tokia forma. Ir aš džiaugiuosi, man patinka, man pačiai labai yra tai artima, galbūt kraujas, aišku, tai padeda, kad bendrai jaučiam ir man irgi tas pats patinka. O gal yra minčių kartu daryti koncertą Jungtinėse Amerikos valstijose? Visko gali būti. Tai mes to ir palinkėtume, kad ir Amerika sužinotų ne tik apie Rudolfą Budginą, bet ir išvystų ir Nomedos Budginaitės pavardę. Ačiū Jums. Tokia multi nereikiau senis, Paulį tegul pagruo. Plungėje koncertavęs pianistas Rudolfas Budginas džiaugiasi radęs savo nišą muzikiniame pasaulyje. Muzikas džiaugiasi galys atskleisti patį save. Kai kada griežtos tradicijos mus varžo, mane ypač. Aš vadovaujuosi iš griežtų rėmų, bėgu, ieškau savęs, leidžiu sau kurti. Tai darydamas esu labiau įkvėptas ir man taip dirbti daug maloniau. O kai atlikėjas dirba su malonumu, publika irgi patiria daugiau malonumo. Mėgsta pabrėžti Rudolfas Budginas. Kur tik tai važiuoju, visi labai garsiai šaukia, visi ploja, aš nežinau, ką tai reiškia, ar tai gerai ar blogai, aš priimu kaip gerai. Tai vienu žodžiu, viskas eina pagal planą. Pradėjote nuo tradicinių klasikos kūrinių, baigėte džiazu ir kuo baigsis iš viso jūsų kaip pianisto virtuozo karjera? Ar jau galvojate apie tai? Aš apie pabaigą negalvoju, bet aš nežinau, visą laiką yra minčių, pilna visokių verda, tai kaip pasidarys pasaulis mažas, tada važiuosim į kosmosą pradėsim. Plungės publika yra gale lygiai tokia pat kaip Amerikos, bet juos yra sunku išjudinti. Jie vėliau sureaguoja. Nu, Žemaitė esam, tai lėta reaguojam, tai tu suprantu. Bet finale tai mums to paties reikia. Mums reikia aistros, mums reikia muzikos ir kad išeiti iš turėmų ir pasidžiaugti gerų laiko praleidimu. O jums pačiam šis koncertas namuose kažkuo skiriasi nuo kitų koncertų Lietuvoje? Labai, aš esu namuose ir man labai faina grįžti, labai. Kaip jums kilo mintis, kad šiame koncerte plungiškiai pamatytų visą jūsų muzikuojančią šeimyną ir dar plungiškiai išeivį Danielių Praspaliauską?
Čia su Praspaliauskiu buvo iš pradžių vadybininkė, mūsų pasiūlė Jūratė Černiauskienė, kuri organizuoja tos koncertus. O paskui galvojo, o kodėl ne, Nomeda bus ten, bus mano sesuo, bus mano tėvas, tai kodėl neįjungti juos. Tai jeigu jau šalia, tai aš galvoju įdarbinti juos. Budginas šiandien iš tikrųjų atrandamas iš naujo tiek Lietuvoje, tiek užsienyje. Jisai neslėpia, kad viso to pasiekė labai ir labai daug dirbdamas. Dirba tiek darbe, tiek namuose. Namuose įrengta eksperimentinė studija, jį be galo traukė skaitmeninė muzika. Žemaitis Rudolfas Budginas prisipažįsta, kad Amerikoje reikia būti labai lankščiam, kad sektųsi. Kasdien turi nors po truputį pasistumėti į priekį. Turi nuolat judėti, nuolat norisi triukšmo, daug muzikos, įvairių žmonių, dūmų. Ir visa tai Rudolfas Budginas jungia į koncertinės programas, kurias vis dažniau išvysta ir atskirų Lietuvos regionų gyventojai. Norisi pasakyti visų salės susirinkusių žmonių vardu ir garantuoju, tris kart tiek nepatekusių į jūsų koncertą vardu. Ačiū, kad grįžote. Ir grįžote su tokio įvykio, kurio Plungėje nebuvo gerą dešimtmetį. Darėme spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.